Sveiki, čia vėlgi esu aš Vaidas ir mes vėl žaidžiame Minecraftą keptos mėsytės serveryje. Ir jo, dabar iš tikrųjų šiandien turim visai tokį nemažą darbelį padaryt, bet pirmiausia noriu jums ką parodyti. Na, visų pirma, tai gal užsimėsim šiek tiek šarvų, kadangi dabar aš esu, galima sakyti, basas. O tai yra negerai, nes man šiandien būtent batų reikės tai tikrai. Ir jo, kelnių geresnių, kai matau, nelabai turim, tai aš neturim, bet jos neką labiau... Žodžiu, jos irgi beveik jau susidrožė visiškai. Tad jo. Visų pirma, mano inventoriui pamatysi šiek tiek endstone'o ir galbūt tai kažkiek ir užmina myslę. Iš kur tas endstone'as ir kamonio, tai jo, šiandien darysime šiek tiek su endu ir pamatysite, ką mes ten darysim ir panašiai. Čia, jo, jau pasikrovė jetpack'as elektrinis, kuris beje nėra mano, nes aš jo tokio neįpirkčiau. Kaulą beje pasiskolinau iš G-Crafto, jis to nežino, bet aš jam palikau žinę. Ir jo, dar pasikrovau šitą, iš karto kol kas jo dar nenaudosiu, nes man jo dar prieks vėliau. Tad jo, geriau pataupysiu. Ir jo, dabar vienas dalykas, ką jau noriu parodyti, tai iš šiandienos darbas iš Angelės pusės maždaug. Tai yra šitas čestas. Štai čia yra viskas, ką Angelė ir, na, šiek tiek ir mano resursų čia buvo, bet pagrindė Angelės. Ir jo, tikrai daug darbo, tikrai daug laiko užtruko visą tai surinkt. Ir jo, dėkui Angelei už pusę darbo, dabar sekanti darbo dalis mano. Tai jo, nežinau ar supratot ar ne, bet galbūt kai kurie iš šitų visų susipratot, kad darysim endermenų fermą. Taip, endę darysim endermenų fermą, kitaip tariant XP fermą, kur bus galima enchantinti ir panašiai. Tai jo, dabar būtų visai man neblogai persineš kuo daugiau dalykų į endą. Nes man jau čia nereikės. Iš tikrųjų, redstone'ą galim sukraftinti į blokus, tai mums biškai bus kompaktiškiau. Taip, tiesiog sudedam 9-9 žodžiu. Na ir iš tikrųjų, man atrodo, kad šį visą, na, galbūt ne visą, bet beveik visą video turėčiau daryti timelapse ar kažką panašaus. Todėl, nes nemanau, kad labai bus įdomu žiūrėti, kaip aš darau tą endermenų fermą iš lėto ir panašiai. Todėl, man atrodo, tiesiog pagreitinsiu visą šitą procesą nuo, nežinau, galbūt dabar. Ir ja, tai smagu žiūrėjimą.
Ką, fermą galima sakyti baigiam, atsiprašau dabar iš karto, kad tyliai kalbėsiu, tuo nes pas mane jau visi miega, galima sakyti, ir jo, nenoriu visų čia labai žalinti, ir jo, dabar tiesiog trumpai pašnekėsiu, parodysiu, ką čia padarėm, iš tikrųjų, čia viršaus norėsiu susidėti slabus,
Vienas dalykas, kuris labai padėjo, yra jetpackas, kuris yra iš Angelės, kad taip pranėt, neįman bus kalino, labai dėkui jai. Kaip matyt, jie jau naudojosi šitą fermą ir jinai veikia puikiai, kaip matot, viskas veikia. Na ir dabar tai reikia ten anbašau sudėti porą slabų, todėl kad nesispojantų tiesiog ten mobai. Jo dar jetpacko energijos šiek tiek turim, galim užskrist greitai į viršų, nes tikrai kopičiam liptingėsiu. Aš tikiuosi, kad užteks energijos tokiam darbui. Ir aš tikiuosi, kad čia labai daug endermenų nebus. Na, nėra labai daug, svarbiausia čia sudėti, kad nesispojantų. Nes čia būtent ir yra ta vieta, kur jie spawninsis, galima būti gerai į ten įstumt. Va taip va. Iš tikrųjų žadėjau daryti 18 šitų lejerių, bet padariau 16, kadangi matot jų pistoną į pabaigą ir apskritai galvojom, kad 16 yra labai užtektinai, nes angeliai jau naudojasi šitą fermą ir iš tikrųjų nebūtų labai jau didelio skirtumo ir užtenka tikrai ir tokios. Tai jau dabar tiesiog apdėsim slabais, kad nesipojantų čia viršui, nes tiesiog gali užknis toks dalykas. Ir visio, man atrodo, šiam video bus tiek. Tai dėkui, kad žiūrėjot. Su jumis buvau aš, Vaidas. Ir iki kito karto tikriausiai. Ja. Štai taip atrodo mūsų fermą, dar galim kartą peržiūrėt. Čia dar reikės, aišku, patobulinti šiek tiek. Ja, dabar kaip mes nuėjom čia į viršų. Na, galim pažiūrėti, kaip iš toliau atrodo. Ja, čia debesis biškai už tą, bet esmė taip. Ja, dėkui, kad žiūrėjot. Su jumis buvau aš, Vaidas. Ir iki kito karto.